Договорисим и BMW класс Мита, то, что 0-ти метай пати пирмой сезон отдарима спасявсяс. Ir kadangi mūsų ne vienas klasikinis BMW nevažiuoja dar, tai tiesiog būsų pakeleivis vieno draugelio, kuris turi Redvim 8, turi 2 E34, ar palauk, 3 ar 4, žodžiu, 4 turbūt E34, esmė tame, kad jisai ten irgi pakalęs vyras. Aš garantuoju, kad pamatysim krūvą nelekai gerų BMW klasikinių. Tikiuosi, jau kitais metais mes irgi prisidėsim, kaip ir tikiuosi jau kokie 3 metai atgal, bet žodžiu, gal šį kartą jau tikrai pavyks. Nieko, svarbiausia, kad bent jau kada nors pavyktų išrydėti su tais mūsų BMW. Norėčiau pagirti šitus koldūnus, esu tikras, kad jau beveik visi bent jau kauniečiai žino šitus koldūnus. Prie pramonės Maximos, nu čia aišku, jie visokių turi to koldūnų, turi kebabų, kebabiniai tiesiog yra, bet va šitai būtent koldūnai su sūriu ir saliamiu, plus agurkinis padažas, tai yra perfekcionė. Yes.
Tikėkimės, kad kada nors ir aš atvarysiu savo 30 ir labai tikiuosi, kad dar šiais metais. Kas žino, gal nusišypsos laimė ir atvarysim netgi su dviem mašinom, su 20 ir 30. Aišku, aš vienas dviejų mašinų netvairuosiu, kas yra šiek tiek logiška, bet manau vairuotoja tikrai nebūtų sunku surasti. Na, o dabar lekiam, manyčiau, kipti darbus prie savo 30. Dar manau turėčiau atsiprašyti, jeigu kas nors mane matė, bet aš ten nepastebėjau ir nepasisveikinau, nes greičiausiai dėl to, kad tiesiog nepažinau. Galbūt nematęs, galbūt vieną kartą ar du kartą tik tai matęs, bet žodžiu, su mano galva, tai aš tikrai labai daug šansų, kad neprisimenu. Arba galbūt šiek tiek kažką tai lyg tai prisimenu, kažkur tai kažką tai, bet nesu tikras. Nu, žodžiu, tai tiesiog kas su manim sveikinasi, tai aš su tais irgi sveikinusi su malonumu. Ir ten, žodžiu, pasikalbėti kažko tai irgi galima, aišku, bet tiesiog būna, kad galbūt nelabai turiu kartais ką pasakyti. Toks aš esu ne per daugiausiai išnekantis žmogus. Bet čia tikrai buvo faina susitikti su vienu kitu iš jūsų žiūrovų. Taip kad labai malonu ir labai faina buvo.